dėmesio. Dabar sveikinimo žodį tars šių varžybų organizatorė Alas Ketelienė.
Tai va, taip dabar turės. Mergaitės, dar šaukės.
Skelbiu varžybas atidarytas. Ruošiasi pirmas Europos sportininkas. 5 minutės iki starto pradžios. 2 minutės iki pakeisti svorius. Pristatome. Pirmam srautui teisėjaujančių teisėjų kolegiją ir varžybų asistentą. Asistentą prašau paruošti 50 kg svorį, kurį jūs įsakė Vitalija Matijauskienė iš Kuršėnų. Pasiruošti 50 kg. Baigėsi laikas skirtas pakeisti pradėti svorį. Pirmos grupės sportininkai, tai svorio kategorija iki 52, 57 ir 63 kg. Ramonas Lietus kviečiamas į sekretoriatą. Iki varžybų pradžios visko vieną minutę atsitinka.
antros vietos trikovės taurės varžybos. Pirmoje grupėje startuoja merginos svorio kategorijoje iki 52, 57 ir 63 kg. Svoris paruoštas ruošiasi Vitalija Matijauskaja, kuršėnė. Po jos Evelina Turkonytė, sporto klubo žvaigždės.
Ivanas Sirkininkas. Spango svoris 107,5. Ori jūsų sakė, jis turėtų įvastų. Sportininkė jūs šiandien. Jūs pasakotinau, kad paruoštas iškviesta Kristina Kirilescu. Bandymas 2-1 teikėjas. Stambo svoris 130. Šis svoris atsakė, eikė sportininkė iš Mažeikių. Dabar startuoja svorio kategorija iki 52-57 pagal reglamentą. Kiek laiko? 3 minutės.
Reglamentas statuoja sportininkai svorio kategoriją 52-57 kg. 52-57. Thank you.
Bandymas sėkmė. 117,5. 117,5 kg. Svorio užsakė Radviliškio atstovė Laura Kortelevičiūtė. Tai svorio kategorija 52 kg. Lietuvos rekordas priklauso pačiai Laurai. 122,5. Svoris paruoštas Laura Kortelevičiūtė. Tai 5 kg mažiau nei dabartinis Lietuvos rekordas.
Stop.
Thank you.
Svoris paruoštas. Iškviesta Lidija Kaleinkovaitė, kuršėnai. Po jos Roberta Kvedaravičiūtė, žurnalistė. Bandymas sėkia. Gospodų. Programą. Radvilis. Po jūsų nėrinės šiandien žudotas. Neda padavodyti Radvilis. Šiandien nėrinės šiandien žudotas. Stambus kodis kiekvienas pats.
Ruošiasi dar jauninė, po jos viena gerutė. Sportininkė iš Kuršėnų. Paruošta. Svoris paruoštas. Iškviesta jauninė, ruošiasi gerutė.
jos Lina Jarutė ir Giedrė Džiugienė. Drąsiai, kad jūs
Lietuvos rekordas. Sandros svoris 95. Asistentai prašo paruošti 95 kg. Sekretoriato klaidos. Sportininkai. Bandymas vienas. Kalamas. 95. Ruošiasi. Neda Palidonytė. Radviliškis. Varžybos bus tęsiamos 11 valandų 40 minučių. Startuos svorio kategorija 7 kg.
Du 57 kg, 2 minutės liko pasikeisti pradinį svorį. Spaudimo veiksmą. Baigėsi laikas, skirtas pakeisti pradinį svorį pirmos grupės sportininkėm. Iki varžybų liko 3 minutės. Tęsime Lietuvos jėgos trikovės taurės varžybas. Dabar vyks spaudimo veiksmas. Iki pradės svorio kategorijos iki 52-57 kg. Asistentai prašo paruošti 30 kg svorį. Jam ruošiasi Evelina Kunigonytė, Žuvinto sporto klubo spaujos, Vitalija Matejauskienė, Kuršėnai. Bandymas sėkmingas. Štangos kodėlė 32,5. Ruošiasi Vitalija Matejauskienė. O jos šeimantė Žuvinto sporto klubas. Svoris paruoštas. Ištiesta Matejauskienė. Thank you.
Atsakymas – sėkmės. Stambus svoris 35 kg. Ruošiasi Deimant Kurinskai klubas, o jos Milda Staukaitinė iš Šakių Fortūnos. Svoris paruoštas. Deimantė Žuvinskaitė. Žuvintas. Ruošiasi Milda Staukaitinė. Fortūna. Bandymas 2-1 sėkmingas. Stambus svoris 37,5 kg. Ruošiasi Milda Staukaitinė, Fortūnos sporto klubas. Po jos Gina Linkaitė, Mažeikių atstovė. Svoris paruoštas, Milda Staukaitinė, Šakių Fortūna. Sėkmės. Stambus svoris 60 kg. 60 svorio užsisakė Mažeikių atstovė Lina Linkaitė. Po jos Kirilas iš Radviliškio. Kad jie matytų, kai tavo ranka kyla, kad tu davėjai komandą, ne? Svoris paruoštas. Bandymas sėkmingas, labai lengvai įveikęs pradinis svoris. Stambus svoris 62,5, ruošiasi Kristina Kiviui. Radviliškį. Po jos Laura Margevičiūtė, Radviliškio sportininkė. Svoris paruoštas. Kristina Kirilesku. Bandymas sėkmingas, labai įveiktas pradinis svoris. Stambus svoris 75 kg. Šis sakė tėvė sportininkė iš Radviliškio. Tik 2,5 kg mažiau nei dabar buvo rekordas priklausantis pačiai Laurai. Svoris paruoštas, Laura Margevičiūtė.
Bandymas sėkmingas, užtikrintai reikalauja pradinį svorį. Stambus buvo 105 kg. Ruošiasi Vitalija Matejauskienė iš Kuršėnų. Thank you.
Bandimas, sėkmingas, stambus vokslininkas,
Rožė ir Elena Kunigonė, žurnalistas sporto klubas. Liko 2 minutės, pasikeisti pradėti svorį antros grupės sportininkė. Paruoštas. Boris paruoštas. Išviesta Kunigonė, po jos Jūras Kaukaitė. Thank you.
Svoris paruoštas, prasideda varžybos, svorio kategorija 76 plus 72 kg. Ir 63 kg. Ruošiasi Roberta Tvedaravičiūtė, po jos Nerika Karaškevičienė. Sportininkų dėmesį, komandos atstovų, UFOje, savanori, čia labai skanų košės mišinį. Prašo, norintis paskatauti. Bandymas sėkmingas, labai techniškai sportininkai atlieka spaudimo veiksmą. Štangų svoris 55 kg. Ruošiasi Nerika Karaškevičienė, Žuvinto sporto klubas. Lina Gerutė ir Šimai. Svoris paruošta. Ištiesta. Ruošiasi. Bandymas sėkmingas, labai lengvai įveiktas pradinis svoris. Štangų svoris lieka tas pats, ruošiasi Neda Palibonytė Radviliškis. Svoris. Bandymas sėkmingas, nesunkiai veikęs pradinis svoris.
Štango svoris 65. Ruošiasi Dalia Nedelė, Pakruojo Stryčių sporto klubas. Po jos Giedrė Vidžiūnienė, Šakių Fortūna. Svoris paruoštas. Dalia Jakučionienė. Ruošiasi Vidžiūnienė. Bandymas 2 prieš 1 sėdininkas. Štango svoris 67,5 kg. Ruošiasi Giedrė Vidžiūnienė, Šakių Fortūna. Svoris paruoštas. Ištiesta Vidžiūnienė. Ruošiasi Lidija Kalinikovaitė, Kuršėnai. Bandymas sėkmingas, užtikrinta Giedrė įveikė. Pradinis svoris, štampo svoris 70. Ruošiasi Lidija Kalinikovaitė. Po jos Gabrielė Butautaitė, abi sportininkės iš Kuršėnų. Svoris paruoštas. Bandymas sėkmingas, užtikrintai įveiktas taip pat pradinis svoris. Štango svoris 90 kg. Šį svorį užsisakė Gabrielė Butautaitė, Kuršėnai. Svoris paruoštas. Gabrielė Butautaitė, 90 kg. Bandymas dėjamės žmonės, bet tai tik pirmas bandymas. Štango svoris 52,5. 52,5 kg ruošiasi Roberta Kvedarak, Žuvinto sporto klubas. Po jos viena gerutė Kuršėnai.
Svoris paruoštas. Roberta Kvedaravičiūtė, Žuvinto sporto klubas. Dėja nesėkmingas. Stambus svoris, lieka tas pats. Ruošiasi Neda Palivonytė. Svoris paruoštas. Okay.
Bandymas sėkmingas, užtikrintai įveikė svoris. Štangos svoris 72,5. Ruošiasi Giedrė Vičiūnienė, po jos Lidija Kaleidikovaitė. Štangos svoris 57,5. Ruošiasi Roberta Kvedaravičiūtė. Po jos Neringa Tarškevičienė. Svoris paruoštas, ištiesta Roberta Kvedaravičiūtė. Ruošiasi Neringa Tarškevičienė. Sportininkės iš Žuvinto sporto klubo. Bandymas dėja, sėkmės. Štangos svoris 62,5. Ruošiasi Taraškevičiūtė. Po jos Gerūtė.
Svoris paruoštas iš miesto Lina. Neringa Taraškevičienė paruošėsi Lina Gerutė. Bandymas 2 prieš 1 nesėkmingas. Štangos svoris 77,5 kg. Atsiprašau, 75 kg. Ruošiasi Lidija Galeniko-Vaitė. Po jos Giedrė Ričiūnienė. Пас! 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 Пас
Так. Серьезно. Господи. Dabar, kad šį pokalbį 2 val. 45 min.